Sveiki bičiuliai, sveiki visi žiūrintys YouTube'is kanalą Fish Mistel. Na ką, pagaliau ruduo ir laikas gaudyti mum plėšrūnus. Tai šiandien atvykau iš vieno savo mėgstamų ežerų. Tai Užlenkių ežeras, kuris randasi Panemunėj. Ir šiandien čia gaudysim būtent ešerius. Diena tokie apsiniaukos. Vėjukas irgi nemažas. Nu, tai idealios, galim sakyti, sąlygos yra plėšrūnam. Iš tikrųjų, labai nekantrauju. Einam viską rištis, pakuotis, leisti laivelį į vandenį ir plaukti į pirmus taškus. Nepabėgit! Dar toks vienas kebra dalyks, tai visada pasistengit pasiruošti inkarą, atsipainioti virvės ant sausumos. Nes jeigu pradedi painiotis valtį, tai pradės būti sukęs nesąmonės, nervai, siūts, nervacija ir visi kiti reikalai. Nu ką, atplaukim pirmą tašką, pirmas inkaras. Jamam kotuką nuo 0,6 iki 5 gramų ir pradėsim džigauti. Pasiėmiau 5 gramų galvakablį ir dėsim fišą pušėdą 2,5. Tai ką, pradedam? Kaip tik. Nu ką, darom pirmus metimus. Žiūrėm stabdį. Bandom. Nol 3 valiukas palei Japoną. Ir pažiūrėsim. Oro sąlygos tikrai sunkios. Turim nemažą vėją. Apsiniaukė. Bet toksai grinai, toksai plėšrūnų oras. Kelis apsukimus padarom, palaukim, kol mus įleis. Biškį pauzikė lengva. Ir vėl tą patį kartuojam. Nu, kaip sakom, jeigu pirmo metimu nepagavai, reiškia, bus viskas gerai. Turim ir porą naujienų. Tai šiandieną labai noriu išbandyti naujai pasirodusius valus. Tai Intech firmos. Turiu kaip tik porą pintukų. Labai nekantrauju aš juos išbandyti. Kiek girdėjau atsiliepimų, tai tikrai visi yra teigiami. Ir kas man patiko iš pirmo vaizdo, tai kad iš tikrųjų jau nėra didelė kaina. O kaip žinom, šiai dienai viskas labai išbranga ir reikia po biškį kažką taupyti. Bet tu Intech firma turi ir fluorokarbonus. Turiu pasiėmęs dviejų skirtingų diametrų. Tai pamėginsim šiandien išbandyti visus diametrus. Jau iš klubo vadovo Mariaus girdėjau labai gerus atsiliepimus apie šitą fluorokarboną ir iš kitų žvejų. Tai viską šiandien testuosim, žvejuosim, žiūrėsim kaip metas, žiūrėsim kaip skęsta, žiūrėsim kaip laika žuvis ir aišku kliuvinius.
Esam antram taške. Pirmam taške prabuvom plus minus 15 minučių. Tai neturėjau nei kibimo. Bandysim antram taške. Iš tikrųjų yra pusė dviejų. Gal ant vakarą sukils. Op, turim. Turim žuvelioką. Turim. Turim. Turim pirmą žuvį. Pirmas rudeninis ešerys. Šių metų. Na, pažiūrėkim. O. Oks. Žuolis. Fish up už šedas, legendinė spalvikė. Super. Ką? Leidžiam atgal. Ne, naujam taške, pirmas metimas, pirmas ešerys. Bet ant pauzikės. Oi. Oi, kaip per ranką kalę. Smagu gaudė su jautriu kotu. Iš tikrųjų, tai pirmą kartą, op, pirmą kartą gaudau su tokiu plonu valu. Tai nuolat 3. Kažkaip visada bijojau tų plonų valų. Bet daug kas sako, nebijok, dėk. Susireguliuok stabdžius. Turėjai gerą kotą. Ir viskas bus gerai. O, čia turėjom kibimukų. Tokių. Bandom dar kartą. Op, yra. Yra. Užsėda. Užsėda. Nedidelis. Va, koks pėks visas. Visa guma pilna burnoj. Yra, yra, ešeriuks yra, oi kas spaudžiu, ai kai smagiai, yra, nu ein vieną kitą iškrapštyti, tas svarbiausia, o, nu, iškelsim, o, oho, oho, o, o, kas ryti, gražu. Super. Bet kibimai tokie grinai matosi, kad nuo dugno čiap, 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 čiap ir jama. Nie tokių bam, bam, kad kirstų iš karto. Bet godžiai ryna. Tiek šitas, tiek praeitas ešerysis pilnai burną paėmęs gumą. Bet tokie nėra tokie staigaus smūgių. Tai bandau, kad nusileidžia masas ant dugno ir biškio truktelių su meškerės viršūnė. Pauzikė 2-3 sekundės. Ir tada biškį bandom pavilkti dugnu. Nu, jau rankos kvepia žuvim, jau yra gerai. Labai keista iš tikrųjų iš po karpių žvejybos gaudau su metod feederiu karpius. Tai
dabar su 100 gramų sveriančiu kvotu, tai tikrai keista yra žvejoti, bet po pirmų tų tokių smūgių greitai atsimeni kaip kas. Atplaukėm iš kitos pusės tą pačią vietą ir kaip sakiau, pakeisim trajektoriją, pamėginsim iš tos pusės pažiūrėti kaip bus su jais. Čia biški vėjas mažesnis. Op, oi gražus kebims. O. Dėks ešerys. Bam tik tai. Tik tai bam. O, ateik, ateik. Važiuos. O. Oh. O, hebrytė. Gražuos. Ešeriuks. Pilnai gumo burnoj. Ką, įleidžiam atgal. Op. Ką, saulė pakyla. Biški. Sušila biški. Nu ir gal aš ir jau pradėjau dėti. Pažiūrėti, kiek valandų turim. Aha. Taip, pusė trijų. Jau link vakarą pusės. Pravedimas tas pats, numetu į tašką, palaukiu, kol nuskęs, įtempiu valą ir pūra prasukimo nukrita, va, pūra sekundžių pauzė ir vėl prasukam. Bet nėra taip, kad kas metimo. Kas antrą, kas trečią. Bet dabar va, jau link vakaro pusės jie tokie biški piktesni, jau būpt iš karto kal. O prieš tai iki pietų, kur porą pagavau, tai tokie ant pauzės įsirpdavo. Dabar per kvotą gražiai dukšt jaučiasi. Iš tikrųjų masalą aš nesimažinu. Visgi, kai sakau, ruduo. Plėšrūnai ieško lengvo ir didelio kasnio. Tai gaudau ant gana nemažos gumos. Ir iš tikrųjų man ta guma yra pasiteisinus. Tas dydis irgi yra pasiteisinęs. Gaudė tiek vasarą, tiek rudenį. Op, op, turim. O, čia tai būtų neblogs. Gražiai iš toli, takt. Tai va, sakau, šitą gumą yra pasiteisinus. Šitą dydis irgi darbinis dydis. Ir mes ten jau ir liekam. Ir dirbam. Šiuo, tešeriuk. O, koks piks. O, dar jau. Lioks. Greit paleidžiam. Ir metam toliau. Turim žuvelioką. O, ir taip nemažas būt. Dabar jau labai pikt. Gražiai jisai čia. Sap. O, o. O, o, o. Koksai. Juot visas. Ką. Super, hebra. Super. Visas taškuots. Hop.
Šitas piktai tik tai. Cip, cip, cip. Per galūnę. Rankijos viens kits. Iš vieno taško keli, iš kito taško keli. Nu, aš dar tikiuosi vakare. Kokia apie 6 valandą. Tokia. Suaktyvėjimo. Nes dažniausiai būna čia, kad anksti ryte arba vėlai vakare. Pradėt jie maitintis aktyviai. O, yra. Yra šeriuks. Va. Prašau. Mažiukas, bet ešerys. Leidžiam. Na ką, jau 5. Turėtų prasidėti vakarinis. Kažin, kaip čia bus šiandien su tuo vakariniu. Iš tikrųjų šalta. Vanduo kažkur matomumas 15 gal centimetrų. Drumzlinas vanduo. Bet kaip matau, tai pagauti vieną, kitą jį pagauti. Tas ir smagiausiai yra. Bet ką pastebėjau, kiek pagavau ešerių, tai visi pilnai guminukai ryja. Labai godžiai kert. Labai labai jau maitinasi prieš žiemą. Bet taip viens, du iš taškiuką daugiau nei iškrapštyti. Buvo gražus smūgis. Kažkas nepataikė. Ir vėl. Kažkas stovi. Ir vėl. Kiba velnės. Na. O. Da, nemažas. Va. O. Na, toksai. Gražus. Oi, kaip gražiai. Kas čia dabar? Kas čia dabar? Čia bus tikrai nešerys. Kas čia dabar? Tikiuosi, kebra matė, kas čia vyko. Nežinau, kur čia įėjai ar kas čia. Nebėra. Nu jo.
Čia kažkas buvo gero. Čia tikrai buvo ne ešerys. Smūgis tai net pats išsigandau. Nu, turėtų matytis. Nu, čia bus jau lydeka. Lydeka. Aišku, būna, kad ir salačių pagauni ant mikriuką. Toks smūgis, tai jau senai tokio neturėjau. Nu va, ir ešeriukų nebėr, taškė nieks nebe daužo. Op, turim ešeriuką. Cap, cap, cap. Į galūnę. O. Nedidelis. Bet žuvis. Leidžiam. Op. Ir žuvis pradėjo judėti. Op. Nepakirtau. Op. Kas čia yra? Nu ką, kebra, lydeka? Nieko nebėra. Nieko nebėra. Kai gražiai valas. Nupjautas, capt. Ir nieko nebėra. Ką? Einam ryštis vėl. Nieko, čia daug turištis, ko nėra. Va. Ir lydeka su auskaru. Gaila, aišku, volframo. Ką, važiuojam? Antras dublis. Pirms su auskaru. Bet tik tukš, tik tai smūgis. Ir jaučiu, kad jau laisva kitam gale. Bet va. Iš ryto ir dieną nebuvo tiek daug kibimų, kaip dabar. Nu jau, tai tikriausiai ir prasidėjo tas vakarinis. Žinau, kad jis ilgai netrunka, valandą pusantros. Tai reikdavo kažkaip spėti susigaudyti per tą laiką žuveliokus. Oi, buvo gražus. Tai nepajam, dakt. Viskas gerai, reiškia, yra tenais jie. Op. Nu kas čia dabar? Oi, buvo gražus. O. Eik tu sau. Va čia buvo gražus. Iškart stabdė, prašė. Eik tu sau. Čia buvo gražus ešerys. Bet nepasikirto. Nu jau šiandien trečia tokia nelaimė. Iš tikrųjų, trečia jau gera žuvis. Iškai buvo prisilietimas.
gražus ešerys. Nu, kabliukas tai aštrus. Aštrus kabliukas. O, turim. Nedidelis. O, nieko sėtis. O, dar vienas. Gražuolis. Na ką, po biškį krapštas. Vieną, kitą. Smagu iš tikrųjų. Jau buvau labai pasilgęs ešerių žūklės. Tai labai nekantravau išvažiuoti. Paspinigauti. Sužiūriu į Facebook'e visur kelia visi su ešeriais. Oi, sėdžiu aš. Žiūriu, grožiuosi. Nu ir sakau, reikia pačiam važiuoti pamėginti. Aišku, labai dvejojau dėl oro sąlygų, nes ir lietaus rodė, ir vėjas nemažas. Na bet ką, mes žvejai, pas mūsų kraujai, jau yra žvejyba, tai vis tiek važiuojam, vis tiek bandom. Ir dažniausiai, kas esu pastebėjęs, tai kuo blogesnis oras, tuo geriau kimba. Visi toliau iš po tiltą. Labiausiai tiltą neįkabinti. Yra buvę. Keista, kada lydekiuką neturėjau. Dažniausiai pasitaika. Realiai nėra buvę žvejybos. Būtent čia, Užlenkio ežere, kada tu nepagautum lydekiuką. Visada būna. Pamėginsim kitą pravedimą, biškį. Aštresnį. Gal jau tas atsibuoda. Porą greitų pakelimų. Nusileido vėl. Be jokius pauzės. Biškį agresyviau. Paduokim. Pasižiūrėsim. Op, o, sakau taip, liktais galūnė neatmetė, bet sakau, jau turėjo nusileisti. Ir aš pasišėriukas, o, nedidelis, bet yra. Leidžiam atgal. Turime ešeriuką. Kai spaučiu. Oh. Nu, bet jau kibims. Žinokit, draugai. Vos. Cik. O. Ešeriukas nedidelis. Bet. Žiūrėkit, pilnai gumo. Turės visą gumą. Leidžiam atgal. Visko, toks kipimus, toksai cik. Grinai atrodo, kad kiptų, va, mini ešeriuks. Sakom, vakarinis prasidėjo. Tik sunku su realizacija. Opa. Va, dabar tai bus. Čia tik kibims. Būtų gerai žolės neįleisti. Kažką turim. Cik ne, koks karšys galbūt. Nes netikiu, ką plėšrūns. Kažką įdomiai eina.
Nu. Bet jau smūgis tai buvo. Oi, oi, oi. Nors pamatyt bus gerai iš tikrųjų. O, papa. Va čia tai. Nepatikėsit. Vau. Vau, vau, vau. Vau, vau, vau. Matot skibrytį? Vau, vau, vau. Čia tai ešerys. Vau. Vau, vau, vau. Sako, buvo nusiuks vakarinis. Va, hebrytė, vakarinis. Paėja. Vau, vau, vau. Na ką. Bandom dar pasigauti. Vieną kitą tokį trofėjinį gražą šeriuką. Prieš tai, manau, irgi buvo, kur nepakirtau, kažkas panašaus. Iškart stabdžio paprašė. Tai va, gaudau su ušėdu, tik tai kitas palvikė, bet kaip ir sakiau, dydžio nekeisiu, nes rudenį nematau tikslo pakeisti. Iš tikrųjų, asmeniškai aš, nes žuvis dabar visi ešeriai pagauti, tai kudi, be pilvų galim sakyti, tai geriau gaudyti ant didesnę masalą. Op, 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 didesnę masalą ir pagauti didesnę žuvį. Op, op, op. O. Sirginė. O, jepapa. Op, to keliam, keliam. Opa. Davins, bet šį kartą mažesnis. Eina, so. Kaip pradėjo eiti. Super. Dedam į graištį, po to paleisim. Op. Super, čia viskas vyksta. Tikrai, iš tikrųjų, tikėjaus, kad bus tas vakarinis, bet nu, ne su tokiais šeriukais, o biški bus mažesni. Bet fainai. Kodą noriu pasidžiaugti naujai, va šiandien dabar bandomų Intech firmos pintų valiukų. Tai palei Japono 03. Laiku ten apie 2 kg su virš. A, jis yra, kaip matot, oranžinės spalvos. Kuom jis iš karto man patika, tai jokio garsą nesleidžiu. Jokio. Tylus valas. Ir atrodo toksai kaip per sviestą. Toksai labai lengvai slysta žiedeliais. Ir va, labai gražiai susigula ant ritės. Metimą irgi tolimi. Aišku, čia nuo metimų priklauso, daug kas priklauso nuo turimo kuoto. Kuo ilgesnis kuotas, tuo toliau užmesi. Nuo kulverstuko irgi svorio dydžio.
Be šiaip, tai pirmas įspūdis tikrai geras. Ai, dar buvau užskabinęs keletą kliūnių. Tai kur buvo rištas fluorokarbonas su pintu valu. Puikiai atlaikė, netgi valtį prisitraukiau. Bet dėja, nepavyko mane kaip ištraukti. Tai nutrūko pintas valas, bet ne ten, kur buvo mazgas. Žodžiu, tikrai valas vertas dėmesio, tikrai tvirtas, skęstantis gana greit. Žodžiu, neblogas, tikrai pamėginkit už tokią kainą, tai nežinau. Pamėginkit ir sužinosit. Nu ką, chebrytė paleidžia savo grūžius. Vo, auksinis koksai. Kokia grūžė. Šerys. Žuolis. Na. Auksinė žuvelė, plauk. Dar vieną turėm mažiuką. Šitas jau daug mažesnis, bet irgi gražus. Opa, tuoj paleisim. Irgi su kuprike. Irgi gražuolis. Lioks. Tai va, hebrytė, visą žuvytę gyvena toliau. O ką, mes vidam namo. Na ką, hebrytė, baigiam šiandieninę mūsų ešerių žvejybą. Tai žvejyba tikrai pavyko 100%. Atsidarėm šių metų rudeninį sezoną, tikrai neblogai. Diena, aišku, nelabai buvo su kibimais, bet vakarinis, kaip ir tikėjausi, tai tikrai užėjau neblogas ir padovanoja neblogą vieną bonusiuką. Aišku, buvo daug tuščių kibimų, nepakirstų buvo, bet nu, nieko nepadarysi, niekados nebūna taip, kad visa žuvis būna krante. Tai iš tikrųjų, šypsina man iki ausų, traukia meškeris, pakuosimės ir važiuosim namo. Sakau visiems, nei žvynų, nei audegos, neužmirškit prenumeruoti mūsų YouTube kanalą, paspausti like, pasidalinti su draugais, jeigu patiko šis video, ir būtinai pakomentuokit. Tai ką, hebra, nei žvynų, nei audegos ir susitiksime žuklyse. Iki!